Šiandien žiniuose Seimas linkęs pritarti bankų solidarumo įnašui liko paskutinis balsavimas. Premjerės požiūris į bankų ir valstybės milijonų skirtingas bankų viršpelnius įvertina griežtai, o pro šalį galimai plaukiančius mokesčių mokėtojų pinigus atlaidžiai. Mes sėdimo pinigai eina. Nausėda su Vokietijos kancleriu bando vienodinti matymus dėl brigados Lietuvoje. Prezidentas pasirašė įstatymą, įteisinusi neteisėtų migrantų apgrėžimą. Konstitucinis teismas rado būdą, kaip išvengti iš naujo veltis į valstybės vadovo statuso suteikimo Vytautui Landsbergiui teisėtumo aiškinimasi. Paaiškėjo, kad savivaldos mokyklų tinklo pertvarkos taisyklės prieštarauja konstitucijai. Ir prievarta mielas nebūsi ir nėra reikalo. Sostinėje nepageidaujamas šeimų sąjūdis šiemet į tradicinį sąskrydį rinksis Druskininkuose. Seime skinasi kelią vyriausybės iniciatyva įvesti laikiną bankų solidarumo įnašą, liko paskutinis balsavimas. Po svarstymų šiandien jau pritarta laikinojo solidarumo įnašo įstatymo projektui, pagal kurį įnašą turėtų mokėti visi bankai bei kredito įstaigos išskyrus Revolut. Užbalsavo 85 Seimo nariai, prieš buvo 8, susilaikė irgi 8. Seimas atmetė opozicijos atstovų siūlymą įnašo lėšas skirti ne tik karinio mobilumo ir dvigubo naudojimo transporto infrastruktūrai, kaip siūlo vyriausybė, bet ir išaugusioms palūkanoms už būsto paskolas kompensuoti. Ir kodėl vyriausybė pasiūlė karinį mobilumą ir karinę infrastruktūrą? Todėl, kad tai yra vienintelis dalykas valstybėje, kuris yra skirtas visiems valstybės žmonėms. Nes jau visais kitais atvejais mes kalbame apie atskirų grupių interesus. Ir tokiu atveju turbūt sutarti, kuris čia interesas, kurios grupės yra aukščiau kitų interesų, būtų nebeįmanoma. Ir logika yra labai paprasta. Šitas pasiūlymas būtent susietas su krašto apsaugos finansavimu dėl labai aiškių priežasčių. Dėl to, kad Lietuva turi per trumpą laiką, kurį galios šitą įmoką, jeigu Seimas ją patvirtins, įgyvendinti labai svarbius ir brangiai kainuojančius projektus karinio mobilumo srityje ir karinės infrastruktūros kūrimo srityje. Mes turėtumėm antraip šitiem tikslam lėšas skolintis ir, ne už pačias maloniausias palūkanas taip pat beje. Ir palūkanos nelabai malonios yra taip pat ir valstybės skolai, ne tik tiem žmonėm, kurie turi pasiėmę būsto ar kažkokius kitus kreditus. Tai yra būdas tiesiog tuos klausimus išspręsti efektyviausiu visuomeniai būdu. Pasak nepritariančiųjų projektų kuriamas pavojingas precedentas, kuris esą pablogins šalies mokestinę ir investicinę aplinką, be to jis nepadidins konkurencijos bankų sektoriuje, nepagerins paslaugų kokybės ir nesumažins kainų. Kiti sako, kad mokestis neteisingas, nes skirtas vienam sektoriui ir pamina bet kokius teisėkūros ir terminų laikymosi principus. Dar kiti sako, kad nėra garantijų, kad kitais metais valdžia neįvestų solidarumo mokesčio žemės, ūkio ar kitoms įmonėms. Tuo metu socialdemokratai mokesčiui pritarė, nes mano, kad bankai nepajudino nei piršto, kad uždirbtų šiuos pinigus. Panašus ir premjerės argumentai. Jeigu tai būtų pajamos, kurias bankai gauna iš savo veiklos efektyvumo, iš to, kad plečia savo kredito portfelį, iš to, kad efektyviau veikia, iš to, kad mažina kaštus, ar kažkokiais kitais būdais uždirba daugiau pelno, tai tikrai aš būčiau paskutinis žmogus, kuris palaikytų kažkokį papildomą tokio pelno apmokestinimą. Aš net nepalaikiau to viršpelnio mokesčio, kuriam čia Seimas kažkada ugningai pritarė, man atrodo, taip pat ir dalis kolegų liberalų už jį taip pat balsavo. Tai čia yra kas kita. Čia yra išskirtinės ekonominės aplinkybės, kai bankai gauna pinigus, kaip čia pasakyti, buvo tokia blogos atminties piramidė AOMMM ir jinai turėjo tokią reklamą, toje reklamoje buvo sakoma, mes sėdimo pinigai eina. Tai čia yra labai panašiai, tiesiog todėl, kad yra susikaupęs didžiulis likvidumo perteklius ir tas didžiulis likvidumo perteklius uždirba nemažas Europos centrinio banko palūkanas, tame išvelgti kažkokią bankų verslo strategiją ar kažkokias labai kažkokius didelius efektyvumo kažkokias pastangas, tikrai yra labai sunku. Ekonomikoje tai vadinama renta. Ir tai yra rentos pajamos, ir tas rentos pajamas, žinoma, visada galima palikti bankams, gal kažkam tai atrodo teisinga, bet man taip neatrodo teisinga. Iš įnašo į biudžetą per 2 metus tikimasi surinkti apie 410 milijonų eurų. Tai sudaro apie 1,5% BVP, apie pusę dabartinio mūsų valstybės gynybos biudžeto.
Labai kategoriškai vertindama bankų viršpelnius, Ingrida Šimonytė kur kas atlaidžiau žiūri galimai pro šalį srūvenčius mokesčių mokėtojų milijonus. Su NATO viršūnių susitikimu susijusius pirkimus gaubė tirštas rūkas, pro kurį šviečiasi. Galimai nelabai gražūs dalykai Litexpo sako, kad visi pirkimai derinti su užsienio reikalų ministerija. Premjerei pirkimų skaidrumų jokių abejonių nekyla. Priekaištų urmui aš apskritai niekaip negaliu pakomentuoti, nes neįsivaizduoju, kokie gali būti priekaištai urmui. Kaip jūs žinote, perkančiosios organizacijos yra dvi. Viena organizacija yra urmas, kuris daro dalį pirkimų, kita organizacija yra Litexpo, kuri daro tuos pirkimus, kurie yra susiję su pastatu, tai yra su ta erdve, tiksliau sakant, ne tik su pastatu, kuriame vyks NATO summitas. Ir šitų pirkimų tikrai urmas neatlieka. Mano žiniomis, urmo visi pirkimai yra atlikti konkurso būdu, reiškia skelbiami pirkimai, vykdomos atrankos. Litexpo šita taisyklė nelabai galėjo pasinaudoti dėl priežasčių, kurios yra objektyvios. Susidaro įspūdis, kad vyriausybės vadovė nerėsi iš kailio, jog pateisintų tuos visuomeniai daug klausimų keliančius Litexpo pirkimus. Suprask, milijonas šian ar milijonas ten iš biudžeto nieko tokio. Tuo labiau, kad sočiai pinigų viskam jau buvo numatyta iš anksto. Todėl, kad Litexpo sprendimams priimti, kas pirmiausia buvo reikalinga, tai pirmiausia buvo reikalinga su NATO sekretoriatu suderintas techninis projektas, kadangi tai yra saugumo dalykai, tai yra reikalavimai įvairūs, kurie yra, mes ne šiaip ten perkam laidą ar ten šiaip kažkokią sieną ar stalą ar dar kažką, yra dalykai, kurie privalo būti suderinti su NATO sekretoriatu. NATO sekretoriato suderinimas įvyko rugsėjo pačioje pabaigoje. Galiausiai aš noriu pasakyti, kad ir datą summito mes sužinojome tik tai lapkričio mėnesį. Tai manau, kad su visais šitais apribojimais, kuriuos mes turime, mes tikrai turėjome suktis pakankamai sparčiai. Ir nemėgstu aš neskelbiamų derybų kaip pirkimo būdo, tačiau toks pirkimo būdas yra teisėtas ir jisai išskirtinėmis aplinkybėmis gali būti taikomas. Ir kad čia yra tos išskirtinės aplinkybės, man didelių abejonių tikrai nekelia. Dabar ką dar norėčiau paminėti, kas man šitoje situacijoje suteikia tikrumo, kad viskas buvo atliekama. Na, 100% galvos nedėsiu kirsti, nes tikrai nesu Litexpo, nesu pirkimo komisijoje, bet man iš savo pozicijos žiūrint tikrai aš kažkokių keistų dalykų, taip pasakysiu, nematau. Yra tai, kad biudžetas NATO summitui, kai buvo dėliojamas, juk jisai turėjo susidėlioti iš kažko, jis nebuvo sudėliotas iš lempos, buvo sudėlioti vertinimai, kiek reikės lėšų vienam dalykui, kitam dalykui, trečiam dalykui ir ketvirtam dalykui. Tai pagal tuos įvykusius pirkimus, kurie dabar yra įvykę ir pagal tai, kas buvo suplanuota, kiek tiem pirkimam reikės lėšų, mano vertinimas yra toks, kad iš esmės yra laikomasi biudžeto. Tuo metu Seimo pirmininkė sako, kad institucijos turi atsakyti į klausimus dėl pirkimų Vilniuje Liepą vyksiančiam NATO viršūnių susitikimui. Mano manimu, visos institucijos įstaigos, kurios šiame procese dalyvavo, suprantama, turi atsakyti visus kylančius klausimus, kad nebūtų jokių abejonių dėl skaidrumo procesų. Na, o pats NATO summitas, tai yra ypatingos svarbos įvykis, ne tik metų įvykis, dešimtmečio įvykis ir ne tik Lietuvoje, bet apskritai visam aljansui. Žinoma, norėtųsi, kad jokios istorijos šio ir pasirašymo proceso, ir paties renginio, ir žinoma, sprendimų netemdytų. Artėjant Liepą Vilniuje vyksančiam NATO viršūnių susitikimui viešojoje erdvėje kilo skandalas dėl neskelbiamų derybų būdu, renginių perkamų paslaugų kainų, nes kai kam jos atrodo kosminės. Rinkos dalyviai suabejojo, ar valstybės valdomas parodų ir kongresų centras Litexpo skaidriai perka ryšio paslaugas ir įrangą. Mat nutarta, kad už beveik 3 milijonus eurų ji bus perkama iš telekomunikacijų bendrovės Telia Lietuva tuo metu, kai tos pačios kokybės tokias pačias paslaugas milijonų pigiau siūlė Bitė. Litexpo tikina, kad neskelbiamų derybų būdas pasirinktas dėl susiklosčiusių aplinkybių.
Todėl, pasak Litexpo, didžiąją dalį pirkimų reikėjo vykdyti itin skubiai, o vykdant įprastinės tarptautinio ar supaprastinto atviro viešojo pirkimo procedūras, jų iš viso nebūtų spėta atlikti laiku. Vis dėlto Litexpo iškeltų abejonių dėl konkrečių tiekėjų pasirinkimo ir kainų nekomentuoja, o ekspertai sako, kad viską pirkti skaidriai laiko buvo per akis. Vokietijoje viešintis prezidentas Gitanas Nausėda deda pastangas suvienodinti Vilniaus ir Berlyno požiūrį dėl vokiečių brigados dislokavimo Lietuvoje, šį klausimą aptardama su Vokietijos kancleriu Olafu Šolcu. Abiejų šalių lyderiai pernai Vilniuje sutarė dėl Vokietijos karių brigados dislokavimo Lietuvoje, vis dėlto Vilniaus ir Berlyno požiūriai, kokia apimtimi šis karinis vienetas turėtų būti dislokuotas, išsiskiria. Lietuva siekia nuolatinio pajėgų buvimo, bet kol kas šalyje yra tik vieneto štabas. Berlynas sako, kad dalis brigados bus dislokuota Lietuvoje, o dalis Vokietijoje. Be to priekaištauja, esą pati Lietuva netliko namų darbų ir kol kas nėra pasirengusi realiai vokiečių karius tinkamai priimti. Neįrengtas nei poligonas, nei kareivinės, nei amunicijos sandėliai. Lietuva vilėsi Vokietijos brigadai reikalingą infrastruktūrą įrengti iki 2026 metų. Su Šolcu prezidentas taip pat aptars Liepą Vilniuje vyksiantį NATO viršūnių susitikimą ir Lietuvos siekius dėl sustiprintos oro gynybos, didesnio alijanso gynybos finansavimo, Ukrainos narystės NATO perspektyvos, kuri kol kas miglota, nesutarimo nėra. Abiejų šalių lyderių viena iš temų – nauji Baltijos šalių bei Lenkijos gynybos planai. Jie iš esmės numato gynybą nuo pirmųjų galimo konflikto dienų ir tai atspindi besikeičiančią NATO strategiją. Anksčiau alijanse laikytasi požiūrio, kad karinio konflikto atveju Baltijos šalis pačios turėtų atlaikyti polimą, kol sąjungininkai atvyks į pagalbą. Prezidentas pasirašė Seimo priimtas valstybės sienos ir jos apsaugos įstatymo pataisas. Įteisinusias neteisėtų migrantų apgrėžimą pasienyje valstybės lygio ekstremaliosios situacijos ir nepaprastosios padėties metu. Pataisomis nustatyta, kad esant paskelbtai valstybės lygio ekstremaliai situacijai dėl masinio užsieniečio antplūdžio, vyriausybė Nacionalinio saugumo komisijos siūlymų gali priimti sprendimą, jog užsieniečiai, ketinantis kirsti ar kirtę valstybės sieną tam nenustatytose vietose arba pažeisdami įstatymus, į Lietuvos teritoriją neįleidžiami. Nurodoma, kad ši nuostata taikymo individualiai kiekvienam užsieniečiui, tačiau pataisoms nepritarusių koalicijos partnerių teigimu, tai melas, nes realiai tai nevyko ir nevyksta. Įstatymo pataisas kritikuoja žmogaus teisių gynėjų organizacijos, kurių teigimu taip yra įteisinami tarptautiniai teisiai prieštaraujantis migrantų išstumimai. Pasak visuomenininkų, gyvų žmonių stumdymas pasienį iš vienos pusės į kitą, bet kuriuo atveju yra antihumaniškas ir nežmoniškas. Žmogaus teisių gynimo organizacija Amnesty International pareiškia, kad toks įstatymas uždegs žalią šviesą kankinimams. Pataisas inicijavusi vidaus reikalų ministerija tvirtina, esą įstatyme numatyti saugikliai dėl pažeidžiamų asmenų ir jos aiškiai atskiria natūralią ir instrumentalizuotą migraciją, vykdomą Baltarusijos režimo ir būtinos norint užtikrinti šalies nacionalinio saugumo interesus. Migrantų apgrįžimo pataisos įsigalios jau kitą savaitę, gegužės 3 dieną. Konstitucinis teismas rado būdą, kaip ignoruoti bandymą kvestionuoti valstybės vadovo statuso suteikimą Vytautui Landsbergiui ir nesiėmė vertinti, ar aukščiausiosios tarybos pirmininko teisinio statuso įstatymas atitinka konstitucijai. Teismo teigimu skundą pateikusi Seimo narių grupė nepaaiškino, kodėl valstybės vadovo statusą, kuris įteisintas įstatyme, jį prilygino prezidento statusui. Nors, kaip nurodo patys parlamentarai, jų funkcijos buvo skirtingos. Sprendimą atmesti prašymo konstitucinis teismas argumentavo tuo, kad laikinajame pagrindinėme įstatyme aukščiausiosios tarybos pirmininkas įvardytas kaip atkurtos nepriklausomos Lietuvos valstybės vadovas, o prezidento institucija numatyta tik 1992 metais priimtoje konstitucijoje. Dėl Vytauto Landsbergio pripažinimo valstybės vadovų į konstitucinį teismą šių metų kovą kreipėsi 30 Seimo opozicijos atstovų. Jie tvirtino, kad Seimo priimto įstatymo tikslas asmeniui, kuris niekada nebuvo ir nėra prezidentas, suteikti valstybės vadovo statusą. Kadangi pagal konstituciją valstybės vadovas yra prezidentas, toks teisinis reguliavimas jų nuomonė prieštarauja konstitucijai. Konstitucinio teismo prašyta išaiškinti, ar aukščiausiosios tarybos atkuriamojo Seimo pirmininkas Landsbergis teisiškai gali būti prilyginamas valstybės vadovui.
Parlamentas pernai birželio gale priėmė aukščiausiosios tarybos pirmininko teisinio statuso įstatymą, pagal kurį aukščiausiosios tarybos pirmininko pareigas nuo 1990 kovo 11-osios ėjęs asmo prilygintas atkurtos nepriklausomos Lietuvos valstybės vadovui. Tuo metu šias pareigas ėjo Vytautas Landsbergis. Valdantieji savo siūlymą argumentavo poziciją, kad priėmus tokį įstatymą konstatuojamas istorinis faktas, o dalis opozicijos jį sakė esant siekiu perrašyti istoriją. Tam, kad Seime prastumtų šį vienam asmeniui specialiai pritaikytą įstatymą, konservatoriams prireikė daugelio metų. Tai pavyko toli gražu ne iš pirmo karto. Švietimo mokslo ir sporto ministerijai teks koreguoti švietimo įstatymo nuostatas, nes paaiškėjo, kad jos inicijuota mokyklų tinklo pertvarka antikonstitucinė. Kad savivaldos mokyklų tinklo pertvarkos taisyklės, kai kriterijus nustato vyriausybė, prieštarauja konstitucijai, konstitucinis teismas paskelbė šiandien. Konstitucinis teismas konstatavo, kad savivaldybių teisė spręsti dėl mokyklų tinklo nėra neribota, tačiau švietimo įstatyme turi būti nustatyti aiškus kriterijai ir tik po to jie gali būti sukonkretinti vyriausybės nustatytose taisyklėse. Siekiant, kad nesutriktų ugdymo procesas ir Seimas turėtų laiko pašalinti prieštaravimus, šis Konstitucinio teismo nutarimas įsigalioja ne iš karto, o nuo 2024 sausio. Į Konstitucinį teismą dėl mokyklų tinklo kreipėsi opozicijos parlamentarai prašydami įvertinti, ar vyriausybė gali nustatyti kriterijus, nuo kurių priklauso savivaldos mokyklų pertvarka ar likvidavimas. Dėl mokyklų tinklo pertvarkos galimo netitikimo Konstitucijai grupė Seimo narių net 57 parlamentarai iš opozicinių valstiečių, socialdemokratų, demokratų sąjungos ir kitų frakcijų į Konstitucinį teismą kreipėsi dar pernai. Opozicijos atstovai teigia, kad švietimo įstatymo nuostata dėl pavedimo vyriausybei nustatyti kriterijus, pagal kuriuos vertinama ar mokykla gali vykdyti bendrojo ugdymo programas, prieštarauja pagrindiniam šalies įstatymui. Sulaukusi nepalankaus verdikto, švietimo mokslo ir sporto ministerija teigia, kad Konstitucinis teismas nenagrinėjo tinklo taisyklių ir jų niekaip nevertina ir nesako, kad jas reikėtų koreguoti. Anot ministerijos Konstitucinio teismo sprendimas jokios įtakos mokyklų vykdančių formaliojo švietimo programas tinklo kūrimo taisyklėms neturės. Šis sprendimas esą taip pat neturės jokios įtakos mokytojų darbui ir mokinių ugdymo procesui. Už tradicinės šeimos vertybės pasisakantis Lietuvos šeimų sąjūdis gegužės viduryje kasmetinį tradicinį renginį šiemet surengs Druskininkuose. Kurorto meras Ričardas Malinauskas sako, kad kurortas yra atviras visiems. Pasak jo, kuo daugiau renginių Druskininkuose, tuo smagiau. Pernai Vilnius atšaukė Lietuvos šeimų sąjūdžio išduotą leidimą organizuoti renginį Vingio parke. Mes miestas visiems, o ne gaujeliai ar šutveliai, pareiškė Malinauskas. Renginys Druskininkuose Gineikos parke turėtų vykti gegužės 13 dieną. Šeimų sąjūdžio tarybos pirmininkas Raimondas Grinevičius BNS teigė, jog šiuo metu vieta pasirinkta spontaniškai. Anot jo, tai nebus politinis renginys, o šeimų šventė, į kurią kviečiami visi, kad kiek dalyvių galėtų susiburti viešame renginyje, neprognozuojama. Pateiktame savivaldybei prašyme nurodyta, kad planuojamas dalyvių skaičius yra 50, o numatomas renginio žiūrovų skaičius gali siekti nuo kelių šimtų iki 3000. Pernai negavęs leidimo renginiui sostinėje šeimų sąjūdis jį organizavo privačioje erdvėje Kauno rajone. Pirmą kartą didysis šeimos gynimo maršas buvo surengtas prieš porą metų 2021 gegužę Vilniuje. Į jį automobilių kolonos vyko iš įvairių šalies miestų. Organizacija teigia pasisakanti už tradicinės šeimos vertybės, prigimtinę šeimą ir konstitucinės piliečių teises. Ateinančią naktį vietomis, penktadienį dieną daug kur trumpas, daugiausiai nedidelis lietus, vėjas pietvakarių vakarų 7-12 metrų per sekundę, oro temperatūra naktį 0,5 laipsniai šilumos, ore vietomis dirvos paviršiuje daug kur šalnos 1,6 laipsniai šalčio, rytoj dieną bus 8-13 laipsnių šilumos. Visoki orai ir pas kaimynus. Latvijos sostinėje giedra naktis ir nepastoviai debesuota diena šils iki 13 laipsnių. Gali palyti Taline, čia vidurdienį termometrai rodys vos 10 laipsnių šilumą. Ir vėl šalnos naktį Varšuvoje, bet diena nepastoviai debesuota ir iki 12 šilumos. Debesuota diena numatoma Kyjive, bus apie 13 laipsnių šilumos.